Pamokos tema – Salomėja Nėris. Eilėraščių rinkinys prie didelio kelio. Lyrika kilusi iš jausminių patyrimų, iš konkretaus gyvenimo užrašymo, poezija, kurią galima skaityti kaip biografiją, eilėraščiai kupini meilės jausmo, skausmo, liūdesio, bet kartu ir džiaugsmo. Visa tai skirta vienos poetės kūrybai apibūdinti. Salomėja Nėris – žymiausia lietuvių poetė lyrikė. Gimė Kiršų.